Ho, ho, ho! Sveikinu visus su kalėdomis ir artėjančiais naujaisiais metais. Smagių švenčių jums linki Lietuvos mokyklų žaidynių filmavimo komanda. Šiandien laidoje matysite. Kartu su mokiniais ir garsiais sportininkais kursime šventinę nuotaiką. Susipažinsime su jaunuoju ledo ritulio talentu. Pavartysime olimpinių žaidynių istorijos puslapius. Švente smagu leisti draugų ir bendraminčių būryje. Dar smagiau tai daryti – sportuojant. Didelis būrys mokinių susirinko į tradicinį kalėdinį kvadrato turnyrą. Kauno rajone Ringaudų pagrindinėje mokykloje šventės mokiniai šventė su kvadrato kamoliu. Puikios nuotaikos ir gerų emocijų kupini mažieji sportininkai dalyvavo jau tradiciniu tapusime kalėdinime kvadrato turnyre. Kiekvienais metais būna kalėdinis mokyklinis turnyras ir suvažiuoja daug labai mokyklų. Mūsų mokytoja vis suorganizuoja su kitais treneriais ir mokytojais. Turnyre dalyvavo net 8 komandos ir drąsiai galime teikti, kad visos tapo nugalėtojomis, nes dovanojo vieni kitiems šypsenas, smagų laiką, o svarbiausia išliko pozityvus prieš svarbiausias metų šventes. Mes suvažiuojam su visa gimine ir švenčiam, kad mes labai retai visi suvažiuojam, tai labai didelė šventė būna. Yra šeimos šventė, bei man patinka gauti dovanus. Norėčiau krepšį, nes man patinka žaisti krepšinį. Mažieji supranta, kad dovanas kalėdų senelis skiria už gerus darbus, tad teko prisiminti šių metinius. Aš jūs atkraunu ant aplovę, ar ten padedu sesiją prengti mažoje. Dar padedu draugam savo ir gerai viską darau. Močiutai padėjau pašerti šunį ir pastatyti jam būdą, nes močiutai ten nusipirko naują šuniuką ir padėjau. Kaipgi kalėdos be stebuklingų istorijų? Mes nuėjom į lauką ieškoti dovanų, nuėjom prie upelio, ten nieko nebuvo ir tada grįžom, pamatėm daug maišų ir kai grįžom, kai buvo dar namuose, tai tada nebuvo netgi dovanų poeglė, o tada kai grįžom, tada buvo ne tik po lauko eglė, bet ir namų. Nesuprantu, nes kaip galėjo kalėdų senelis, nes mano senelis sėdėjo ant sofos, o prie jo buvo prie patelį. Ir kažkaip atsirado ten dovanas. Kalėdinio turnyro dalyviai sveikino visus su šventėmis ir linkėjo jį praleisti su šeima. Norėčiau, kad jie būtų linksmi, bei džiaugtųsi ir kuo daugiau pabūtų su savo šeima ir su savo seneliais. Kad gautų daug dovanų, kurių labai norėjo ir kad jums švęstų šventes. Tęsiam laidą su kalėdinė nuotaika, kurią mums perduos ir patys geriausi Lietuvos atletai. Šventinis laikotarpis yra ypatingas laikas visiems. O sportininkai džiaugiasi bent trumpu atokvėpiu ir galimybę daugiau laiko skirti sau bei artimiausiems. Mes atletų paklausime, su kuo jiems asocijuojasi šis jaukų švenčių laikotarpis. Man atrodo, sportininkam tai čia yra vienas iš geriausių dalykų, nes tikrai baigėsi visi sezonai, galima atsipūst, pasibūt su visais, valgyt kiek tik gali ir kiek nori, tai čia pats geriausias iš tikrųjų dalykas. Tai tas visas giminių susibūrimas iš tikrųjų, nes tikrai per metus gal ir nelabai būna tų tokių progo, kada susiburti, nes tai man kas nors būna, tai dar kažkas, o vat, grinai vat, kalėdus jau grinai visi susibūrė, su visais apšnekėt vos ne visus metus, kaip sekės, tai labai smagu. Manau, visų pirma, kadangi visi būname užsiemę, skubame, visi turi darbų, rūpesčių, tai yra šeimos susibūrimo metas, kada nepaisant nieko, visi susirenkame prie vieno stalo. Tai kai susėdys šeima, visi kartu prie to stalo ir tiesiog pabūnė ir skiria laiką šeimai, be jokių telefonų, be jokių nieko, tiesiog šeima ir viskas.
Visi turime tam tikrų tradicijų, kurios ne visose šeimose vienodos. Sako, kad išsipildo tam tikri norai, jeigu ten 9, man atrodo, patiekalus reikia padėti po pagalį. Aš anksčiau tą ir darydavau. Tai aš tos patiekalus dėdavau po pagalį, sugalvodavau norą ir kitą dieną ale išsipildo tas noras. Tai va, tai kartais darau ir dabar. Kiekvienais metais važiuojam vidurnaktį į bažnyčią. Po kūčių vakarienės vidurnaktį važiuojam į bažnyčią. Kūčių vakarą tai yra koldūnai su grybais jau mano minėti ir vieną kartą net grįžau, gal prieš kokius 5 ar 6 metus grįžau namo ir jų nebuvo. Tai teko, ta prasme, vietoje organizuotis ir daryti ir tai dabar dar tas simbolis dar didesnis tapo. Kalėdos stebuklų metas. Šiuo laikotarpiu išsipildo visi norai ir palinkėjimai, kurių niekada nebūna per daug. Linkiu visiems ramybės ir daugiau buvimo su šeima kartu, nes dabar toks gyvenimas, visi mes skubome, lekiame, pykstame, tai geriau, ten sakau, nelakstyti po tas parduotuvės, o geriau tą laiką skirti savo vaikams, šeimai, vyrui, mamai, tėčiui. Pabūt su tėvais svarbiausia ir nuoširdžiai pabūt su tėvais, o ne tai, kad prisivers su jais būt, nes iš tikrųjų, aš pats asmeniškai nepastebėjau, kaip pasilgsti tėvų ir šeimos, kol neišvažiuoji studijuoti. Ir tai tos smulkios šventės labai daug ką reiškia, tai tiesiog, kad nuoširdžiai pabūt su tėvais. Gerų pažymių turbūt moksleivims. Tie, kurie sportuoja, tai daug gerų rezultatų. Ir kad svajonės pildys. Moksleiviai lygiai taip pat jie ir iš tikrųjų ir mokosi, galbūt ir sportuoja, tai palinkėčiau tik atsipūst nuo visko, tiesiog atsiribot nuo visko, iš tikrųjų pasidžiaugtam šventėm, o nuo kitų metų vėl pradėti dirbti taip pat. Pernai kalbiname Lietuvos ledo ritulio legendą Dainių Zubrų. Šį kartą pokalbį pakvietėme jo pėdami žengiantį jaunąjį talentą Liną. Prieš daugelį metų ši sporto šaka buvo mažai kam įdomi, tačiau per paskutinius 10 metų rezultatai taip šovė į viršų, kad vaikai į ledo ritulį eina su mielu noru. Susipažinkite, jaunasis ledo ritulininkas Linas. Sveikas, Linai. Audė. Tai prisipažink, kokia sporto šaka buvo pati pirmoji tavo gyvenime? Tai kaip ir dabar pradėjau nuo ledo ritulio, nuo pat 5 metų. O kuo tai taip sužavėjo ledo ritulys? Sužavėjo, kad buvo kaip neįprasta aplinka, ledas, įdomu, kaip įvarčyti, mušti, tada džiaugiesi, kaip ir tai sužavėjo. Linai, o jeigu pakalbėtume apie tavo dieną, ar sunku suderinti mokslus su sportu? Šiaip gan sunku, ne, kaip savaitgalį išvykos į Baltarusijas, kaip kiekvieną dieną treniruotis, bet suderinam. Pakalbėkime apie tavo pasiruošimą, apie tai, kaip tu treniruojas. Ar tu visai, kad tik tai treniruojas ant ledo, ar vis dėlto užsiėmimai vyksta ir kažkur tai sporto salėje su treneriu individualiai? Ne, ant ledo vien tik tai neužtenkavas, ne, jeigu nori kažką geriau daryti, reikia ir papildomai treniruotis, tai būna, kad šaibas pamėtau namuose ir, pavyzdžiui, treniruotis pas trenerį fizinį ant žemės. O kaip tu galvoji, ar užtenka tik tai treniruočių laiko, ar vis dėlto reikia ant ledo praleisti dar individualiai namuose ten varinėjant ar liekant po treniruočių? Aišku, kad neužtenka, reikia daugiau, jeigu kažką noris ateitim, tai reikia dar daugiau. Kokių savybių tau įskiepio sporto? Man įskiepio kaip sportiškumą, disciplinos irgi biški, kaip treniruočių metu ir varžybos reikia būti susikaupęs, ar kartais ir kitur reikia būti susikaupęs, kaip ir šios dvi. Kaip galvoji, ar nutiks taip, kad vieną dieną Lietuvos ledo ritulininkai atsidurs olimpinėse žaidynėse ir ar norėtum būti tos komandos dalimi? Manau, kad gal kažkada bus, nežinau kada, bet aišku svajočiau, kad būčiau jos dalyje. O kaip pats galvoji, ar ledo ritulys Lietuvoje smarkiai išpopuliarėjo per paskutinius 10 metų? Manau, kai pradėjo ledo ritulį ir kaip dabar, tai vos neatsirado Vilniuje dar 2 komandos, tai aišku labai stipriai išpopuliarėjo nerealiai. O ar labai skiriasi jūsų, pavyzdžiui, lazdos nuo tų, su kuriom žaisdavo, pavyzdžiui, tavo tėtis? Aišku, kad skiriasi dabar nebe medinės, jau kaip daug patobulėjo, daug geresnės. Bet gal su medinės stipresnis smūgis? Ne. Ne? Ne. Kuo, pavyzdžiui, pats ledo ritulys yra naudingas jaunam žmogui? Žinoma, kad verta sportuoti, geriau jautiesi visada, bendravimo, kaip įgūdžių gauni. Ir linksmai yra šiaip labai. Neabejoju,
kad jums, kaip ir man, labai patinka olimpinės istorijos. Šį kartą ji puikiai atspindi šventinę žiemišką nuotaiką ir demonstruoja, kaip maži dalykai gali virsti didelėmis pergalėmis. m. žiemos olimpinės žaidynės vyko Nagane. Istorija prasidėjo porą metų anksčiau, kai viena sportinių drabužių kompanijų tarp greičiausių pasaulio bėgikų Kenijoje nusprendė rasti sportininką žiemos olimpinėms žaidynėms. Nė karto sniego savo gyvenime nematęs Filipas Boitas pasisiūlė ir pradėjo kelią į olimpinės žaidynės Japonijoje. Nors pradžioje net užsidėti slides atrodė sunki užduotis, Boitas greit tobulėjo, įveikė kvalifikaciją ir tapo pirmuoju Kenijos sportininku žiemos olimpinėse žaidynėse. Prieš 10 km rungtį Nagane pradėjo smarkiai lyti. Sąlygos tapo labai prastos, o Filipas neturėjo patirties čiuožiant šlapius sniegu. Norvegijos legenda Bjornas Dalis, kaip ir prognozuota, laimėjo auksą. Tačiau vietoj to, kad keliautų ruoštis apdovanojimų ceremonijai, jis nusprendė laukti Kenijos atleto finišo. Sąlygos buvo labai prastos ir mane nustebino, kad Filipas vis dar varžėsi. Jo poelgis buvo drąsus, o aš norėjau jį padrasinti prie finišo linijos, sakė olimpinis čempionas. Kenijos atletui pasirodžius netoli finišo, minė pradėjo skanduoti, ploti taip, lyg būtų pamatę nugalėtoją. Man atrodė, tarsi aš netrukus laimėsiu auksą, nors buvau paskutinis. Po lenktynių prisiminė Boitas. Dalis pasitiko Boitą prie finišo linijos. O savo šalyje sportininkas buvo sutiktas lyg didvyris. Visi jį laikė Kenijos herojumi bei įkvėpimo šaltiniu kitoms Afrikos tautoms dalyvauti žiemos žaidynėse. Po kelių savaičių Filipui gimė sūnus, kurį jis pavadino Daliu. Tai pagerbdamas Norvegą, su kuriuo iki šių dienų jos sieja stipri draugystė. Metas kiek atsikvėpti, susimatysime po reklamos. O kad nenobodžiautumėte, kviečiame užsukti į Lietuvos mokyklų žaidynių Facebook bei Instagramo paskyras. Po reklamos matysite. Sužinosime, kas tapo geriausiais Lietuvos metų sportininkais. Naujojoje Akmenėje žaisime futbolą, o pabaigai paklausysime vertingų gydytojo patarimų. Po reklamos ilsėtis nėra kada. Lekiam į L-Team apdovanojimus, kur pasižiūrėsime, kas gi tapo geriausiai šių metų Lietuvos sportininkais ir sužinosime, kaip jums tai pavyko padaryti. Atvykome į L-Team 2018 apdovanojimus ir drauge su Ažalu eisim pasižvalgyti. Metams besibaigiant Vilniuje praūžė L-Team apdovanojimai 2018, kuriuose prizus atsiėmė geriausi Lietuvos metų sportininkai. Ažalai, ar ne šalta žiemą be lapų? Nesipur tik tai smarkiai likusius lapus numesti. Sporto šventėje, kurioje netruko puikios nuotaikos ir atrakcijų, dalyvavo garsiausi Lietuvos atletai, jų treneriai ir visos sporto bendruomenės nariai. Vienintelė tokia šventė, kur gali pamatyti visus sportininkus, visus sporto žmonės ir taip toliau. Ta prasme, viską apima, ar ne? Būna žurnalistai, tai žurnalistai, ta prasme, pakviečia vieną kitą sportininką, būna ten, nežinau, studentai, tai studentai. O čia jau visi susirenka ir tu matai pačius geriausius. Tai iš tikrųjų, čia neįlinė šventė. Metų moterų komandos prizas antrus metus atiteko ir irkluotojams Mildai Valčiukaitei ir Ievai Adomavičiūtei. Pasimašiau, kad esu nominuota jau 6 kartą ir galbūt atsimsiu 6 kartą apdovanojimą ir tai vos nesavotiška kaip ir tradicija tampa, bet labiau mano svarbesni yra rezultatai, kuriuos mes parodome ant vandens, bet iš tiesų yra labai malonus ir sporto bendruomenės pripažinimas apdovanojimuose. Metų sportininkė tapo plaukikė Rūta Meilutytė, o geriausio sportininko laurus antrus metus iš eilės iškovojo disko metikas Andrius Gudžius. Nedaug nuo jo atsiliko nesiniai pasaulio čempionu tapęs Danas Rapšys, kurio trenerė Ina Paipelienė buvo pripažinta geriausia metų trenerė.
Ar vaikystė kada nors svajoja, kad tai gali nutikti, ar vis dėlto vaikystė tiesiog galvoja apie kažką visai kitką? Na, dar pačiu jaunystį galbūt nelabai, bet jau kol šiek tiek pajaučiau tą tokį medalio skonį, kai jau pirmą medalį laimėjau, tai šiek tiek būdavo, bet kad viskas išsirutuliuos taip iki kuo dabar čia surkasų pasiekęs, tikrai niekada negalvojau. O kaip galvojai, užlipti būtent, patekti čia, užtenka tai gulėti ant sofos ir kartą į savaitę treniruotis, vis dėlto reikia labai labai daug prakaito išlieti? Užtenka, iš tikrųjų, užtenka, atsiguliu, nieko ne jokauju, aišku. Tai toks darbas, kai tu tikrai turi atiduoti visą save, net ir kažką pauko, tikrai daug turi pauko tam, kad čia būtum, bet visas šitas po to atneša. O ko palinkėtum jaunimui, kuris žiūri tave ir kuris taip pat ateitie norėtų atsidurti būtent čia? Man atrodo, kad iš tikrųjų visi sako, turi talentą, ten neturi talentą. Aš iš tikrųjų manau, kad aš neturiu tą talento plaukti, bet aš manau, kad aš turiu talentą tokio užsispyrimo. Ir kai yra sunku padaryti, kad dar geriau, kuo geriau viską padaryti, nes iš tikrųjų žinau, kad visiems yra sunku dirbti. Visiems ir dirbti, ir sportuoti yra sunku, bet tu turi va, visą šitą perlipti. Ir kai tau yra sunku, tu turi padaryti, kad dar tau sunkiau būtų, nes tik šitas visas atveda link pergalį. Kvadratą jau žaidėme, ledo ritulį išbandėme, su sportininkais pabendravome, pats metas futbolui. Šį kartą mūsų laukia ilga kelionė, net į naująją Akmenę, kažkur ten, pačiam Lietuvos viršuje. Lietuvos mokyklose toliau vyksta futbolo akistatos, kuriuose tiek berniukai, tiek mergaitės iš įvairių šalies kampelių varžosi tarpusavyje. Šį kartą jaunuosius futbolininkus svetingai pasitiko naujoji Akmenė. Jo, visai įdomu nukeliauti į kitus miestus. Iš tikrųjų įdomiausiai į tolimus miestus nukeliauti ir patirti daug nuotykių su draugais. Nuotykių netrūko ir futbolo aikštelėje, kur šeimininkai iš Saulėtekio pro gimnazijos iškovojo trečiąją vietą. O dėl geriausių vardų varžėsi Mažeikių ir Telšių mokyklos, kurių lyderius pakalbinome prieš lemiamą dvikovą. Laimėjom prieš Naujos Akmenės pro gimnaziją ir prieš Joniškės gimnaziją. Ir patekom į finalą prieš Mažeikius. Tikimės laimėti, svarbiausia nusiteikimas. Biškį jaudinomės, visą komandą galim sakyti jaudinomės. Stengtis buvo dėl ko? Abi ekipos žinojo, kad mokykloje nugalėtojus pasitiks ypač šiltai. Jeigu laimime tarp mokyklinės ir paspaudžiame ranką direktoriui. Dažniausiai tai, kai einam į pačią mokyklą, tai pradedi visi ploti. Būna iškart susijaudini ir net nežinai, ką daryti. Finalinėme mače pergalė 9-4 iškovojo Mažeikiškiai ir tapo varžybų naujojoje Akmenėje nugalėtojais. O pabaigai jaunieji futbolininkai turėjo žinutę fizinio pamokų vengiantiems vaikams. Nusiteikti, nueiti kūno kultūros pamoks ir bus įdomus draugais pažaisti įvairias sporto žaidimus. Galėčiau pasakyti, kad jie tiesiog pasistengtų labiau eiti visokios treniruotės ar panašiai. Galim sakyti, kiekvieną dieną einu į futbolo aikštę, kad ir sniego yra. Tikiuosi, visi naudojatės gydytojo Daliaus patarimais ir nesergate bei palaikote aktyvumą žiemą. Na, o šiandien gydytojas papasakos, ko reikėtų vengti, kad būtumėte dar stipresni. Labą rytą. Pradžioje galbūt pakalbėkim apie vieną aktualų dalyką, tai yra angliavandenius ir visų pirma cukrų. Angliavandeniai, kuriuos mes vartojame, jeigu jų yra per daug, jie ne tik atnaudojami kaip energetika, bet jeigu jų yra per daug, jie atidedami kaip riebalai. Taip tariant, tai gali turėti įtakos tai, ką mes vadinam nutukimu, kuri yra didžiulė problema šiuolaikinėme pasaulyje. Yra paskaičiuota, kad šiuolaikinis žmogus per savo gyvenimą suvartoja apie 2 tonas cukraus. Tai yra milžiniškas kiekis, kurio vėlgi mūsų kūnas nesugeba sugerti, nesugeba suvartoti. Labai svarbu prisiminti, kad angliavandeniai pradėmi virškinti burnoje. Tai kitaip tariant, tai eina kalba, kad jeigu jūs, sakykime, išgėrėt, sakykime, Coca-Cola buteliuką, tai yra apie 6-7
arbatiniai šaukšteliai cukraus, jūsų kūnas tam tikrą prasme pasimeta, todėl kad tas cukrus per greit patenka į medžiagų apykaitą ir todėl vyksta eilė pakitimų medžiagų apykaitoj, kol kūnas susitvarko su tuo, sakysim, gliukozės arba cukraus kiekį, kuris pateko į kūną. Aš patarčiau visiems dažnai truputėlį pasižiūrėti į aprašą, kuris yra ant produktų. Ir ten jūs matysit parašytą, kiek yra angliavandenio ir kiek yra, sakysim, cukru ar cukraus tame produkte. Tas kiekis dažniausiai mum neduoda tokių, sakysim, tikrų užuominų. Todėl pats paprasčiausias būdas tą versti į arbatinius šaukštelius. Paprasčiausias būdas tą padaryti yra padalinti iš 4. Taigi taip ten, jeigu, sakysim, geriamajame jogurte yra apie 10 gramų cukraus įvairių angliavandenio formą, dalinat iš 4, jūs žinot, kad jūs gaunat iš karto su to apie 2,5 arbatinio šaukštelio cukraus. Kas tikrai nėra mažai. Jeigu mes paimsime tos kukurūzų spragėsius arba popkorną vadinamą, tai tas saldusis popkornas priklausomai nuo to kibiro, kurį žmogus ten pasiema, jisai gali turėti nuo 15 iki 30 šaukštelių cukraus. Turėkite omeny, kad visa tai duoda mūsų kūnui džiulę apkrovą ir duoda eilę pakitimo. Aišku, jeigu jūs tai padarėt vieną kartą ten per, nežinau, ten kelis mėnesius, tai pasimėgau kito ir nieko nuo to blogo neatsitiks. Bet jeigu jūs tą darot stabiliai kiekvieną dieną, nes turėkite omeny, kad daugelis, sakykime, jūs mėgstat bulvių traškučius, jūs mėgstat įvairius šokoladinius batonėlius. Ir jeigu tai yra kasdien, jūsų kūnas labai patenkintas tikrai nebus. Tai visiems linkiu kritinio mąstymo ir gražios dienos. Na ką, bičiuliai, pasibaigė paskutinė šių metų laida. Tačiau liūdėti neverta. Lietuvos mokyklų žaidynės jūsų dėmesio lauks jau kitą šeštadienį. Linksmų naujųjų visiems ir susitinkame jau 2019-aisiais. Iki! Kitoje laidoje matysite... Susipažinsime su viena greičiausių Lietuvos moterų – Agne Šerkšniene. Kilnosime svarščius su jaunaisiais stipruoliais. Motyvuosimės, gydysimės, keliausime laiku. O svarbiausia, smagiai pradėsime naujuosius metus –